ketvirtasis įvartis Linas Pilibaitis. Vakarė. Smolo taip, kad niekiek nesistipė. Štai čia taip. Na ir kas į kitas, jeigu ne Linas Pilibaitis. Čia iš jo yra tiek entuziazmų, kad pakaptų visiems kartu, yra, manau, pavyzdys bet kuriam žaidėjui, ir tokį turėti du ir kapitoną, ir lyderį, tai yra nuostabu. Įvartio, čia jau triuškinimas Linas Pilibaitis. Viską numatys.